Šalia manęs stovi Rimas. Sveiki, Rimai. Sveiki, aš guliu. Kaip jautiesi gulėdamas? Gerai, žalia, dar galima paskutiniai saulės spindulėliai, dar prieš atkopiant rudeniui ir griaunant vasaros triusus, dar leidžia jaustis žmogumi. Rimai, jeigu tu būtum mergina, ką pasirinktum? Rimą ar nerimą? Nežinau, labai sunkus dalykas būti mergina. Pasirinkčiau Rimą. Kodėl? Todėl, kad Rimas jėga, nerimas šūdas. Gerbiamas Rimai, ką tu galvoji apie pienburnius? Pienburnius nieko negalvoju. Nieko negalvoju ir stengiuosi negalvoti. Ir savoka kvaila. Pienas ir burna. Tai tiesiog vaikai. Nieko negalvoju. Tau jie netrukdo gyventi? Pienburniai? Taip. Kol nesusiduri su jais, tol tikrai netrukdo. Gerai, kitas klausimas. Paimtumėm paprastą batoną ir supjaustytumėm jį į gabalus. Tuomet, kaip sakė Archimedas, jisai plūduriuotų vandenyje, o neskęstų. Kaip tu galvoji, jeigu tas batonas būtų su razinom, ar dėsnis būtų jau sugriuvęs ar ne? Aš žinau, kad jeigu tas batonas būtų su pomidorais ir su pipirais, gautųsi gazpačio. Čia su cukrum? Be cukraus. Cukraus deda nebent kinai savo sriubas. Kartais būna, vien sriuboje būna tik tai vanduo, actas, pipirai ir cukrus. Ar trenktum kaimynui į snukį, jeigu jis pirmas įliptų į liftą ir nuvažiuotų su juo? Ne, nesąmonė. Negalima švaistytis kumščiais. O už ką tu jam trenktum? Jeigu jis pirmas man trenktų į snukį, tada aš jam duočiau atgal. O jeigu jis dar tau duotų po to atgal? Tada vėl duočiau ir duotume tol, kol susitaikytume arba jau vienas nebegalėtų duoti. Jeigu pažiūrėtumėm iš kitos pusės, kiek mergina kartų yra pranašesnė už vyrą? Man šitą temą neįdomi, kitas klausimas. Tavo pats blogiausias receptas? Pats blogiausias? Mano paties išrastas, ar girdėtas, ar darytas? Tarkim, taip. Vakar dienos, tiksliau ne mano žmonos, jau kepė obuolių pyragą ir pamiršo įdėti tų kepimo miltelių. Tai gavosi kažkas tarp karamelės, keptų obuolių ir kitų miltų mišinys. Jeigu gerbiamas Rimai tau pasiūlytų vairuoti trūliką už labai geras babkes, ar vairuotum? Vairuočiau. Labai geras darbas, labai relaksacinis. Važinėjai, duris atidarai, uždarai. Labai, tiesą pasakius, visai įdomus darbas būtų. Tu negalvoji, kad pavažinėjęs savaitę 5 maršrutu galėtum tapti isterikas? Aš manau, kad aš pats vairuoju tokią mašiną panašiai į troleibusą, tai aš pats kartais įsivaizduoju, kad aš esu troleibuso vairuotojas. Privažiuoju, išleidžiu savo susikurtose stotelėse žmonės. Ką jūs galvojat apie ką tik sugalvotus klausimus? Nieko negalvoju. Klausimai kaip klausimai, atsakymai kaip atsakymai, žolė kaip žolė, aš kaip aš. Kaip tu galvoji, ėjimas žirgu, jisai gali žirgas kirsti rykį, ar ne? Ne, nežinau. Aš žinau, kad ėjimas žirgu visą laiką padeda vairuojant mašiną. Kartais važiuoju ilgesnę kelią, kad sutrumpintum distanciją. Ar trikdo tokie dalykai, kai pensininkai sėdėdami prie stalo išsitraukia protezus ir pradeda valyti jos su maike, pavyzdžiui? Pensininkai manęs niekada netrikdo. Iš vis seni žmonės yra apleisti ir pamiršti. Visi, oi, vaikučiai, vaikų namai, čia tik gerumo akcijos. O kur senelių namai? Kur seni žmonės? Kas jos prisimena? Ką? Negražus reiškia, nekomerciškai nesėkmingas reiškia, o vaikučiai tik gražučiai, fainučiai, vaikučiai geručiai. O senas žmogus jis ką, jis atstumiantis, jis negražus, jis mirda, jis su protezais. Manau, kad tai yra skaudi problema. Reikia senukus gerbti ir mylėti.
Ar tu manai būtų sėkminga akcija Senučių balsas 2007? Manau, kiekvienas žmogus pagal savo amžių kalba taip, kaip jis, kokio amžiaus jis yra. Todėl senukų balsai taip pat yra ir įdomus, ir juokingi. Manau, jeigu būtų juokingiausias senutės balsas, tai galima būtų gal kažką įrinkti, bet tada reikėtų kalbinti tik tas senutės, kurios turi gerą humoro jausmą, kurios galėtų pasijuokti iš savęs. 4 ratai geriau negu 2, ar kaip? Klastingas klausimas. Suktas? Suktas, tai aišku 4. Tai čia buvau aš, Rimutis. Tai mūj laikė. Pasimk mikrofoną.